Mūsų muziejus tai yra vieta, kur žmonės gali atsipalaiduoti, gali pasisemti energijos. Čia galima apmastyti savo gyvenimą, galima palyginti savo gyvenimą su gyvenimu Anos Krėpštul, kuri labai daug kentėjo ir visus mylėjo. Labai gražią vietą, Taboriškių kaimą, kuris yra Šalčininkų rajone, netoli Baltarusijos sienos. Čia gimė ir visą savo gyvenimą praleido mūsų krašto dailininkė Anna Krėpštul. Kas tai yra kančia ir kentėti, jinai jau suprato nuo pat vaikystės. Nes turėdama tik tai 10 metų, patyrė pirmosius kaulų lūžius. Jis susirgo kaulų tuberkuliozė ir osteochondrozė. Kad kažkaip palengvinti dukters gyvenimą, jos tėvas Stanislavas nupirko dukrai spalvotus pieštukus, piešimo sąsiuvinį ir jinai pradėjo piešti. Čia muziejuje mes turim dalį jos darbų. Tai yra ir aliejiniai paveikslai, pieštukiniai piešiniai, austi kilimai savitų būdų. Daug turim nuotraukų, įvairių apdovanojimų. Taip pat yra kambarys toks, koks buvo jos namuose. Tai yra lova, vežimėlis, malbertas, prietaisas, su kurio pagalba jinai galėjo atsisėsti nuo vežimėlio į lovą ir atvirkščiai. Muziejo vyksta įvairūs renginiai, valstybinių švenčių minėjimai, organizuojami plenerai.